šiandienos mūsų dienos tema yra, kiek jūs ilgiausiai laiko tempiate ne spalvinę. Dėmesio įspėjimas. Laidoje dvi pusės galima išgirsti dviprasmių epizodų, juodojo humoro elementų ir suaugusiems žmonėms skirtų temų. Laidos turinys gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiam jų doroviniam vystymuisi bei traumuoti jautresnės psichikos žmonės. O taip, kad viskas būtų tvarkinga, mes keliaujam skaityti jūsų laiškų ir kažkas mums rašo ilgiausias laikas, kiek esu išbuvusi, be to 6 mėnesiai po skyrybų su vyru, kol atsirado kitas. Tu greit susisukti visai. Taip, sveikos, be spalvinimo poroje gyvenau 5 metus ir visai įmanoma žmogus... 5 metus? Taip, poroje, santykiuose. Poroje. Taip. Ir vis tai sako, įmanoma žmogus pripranta prie visko, aišku, malonumo poreikis buvo, bet tam patenkinti yra tam tikrų priemonių. Šis karantininis pavasaris pakeitė dalykus, pradėjau norėti bendravimo, mano gyvenime atsirado Tinderis, prasidėjo ir kitoks bendravimas. Grįžti prie spalvinio buvo labai natūralu, nieko labai keisto ir neįprasta, dabar jaučiu, kad tokių tarpų nebebus. Vis tik spalvinimas su kažkuo yra domiau nei seksas, kai viršuje ir apačioje nieko nėra. Kažkas rašo, esu dabar vat, be šito mėnuo ir nusimato dar 2 mėnesiai, nes vyras išvažiavo į komandiruotę. Aš esu su žmona ilgiausiai nesimylėjęs 1 mėnesį, bet mes tada buvom nesusituokę ir negyvenome kartu, susitikėdavom tik savaitgaliais ir išsinuomumom, sako, Palangoje viešbutį. Likus iki viešbučio mėnesį nusprendėm to nebedaryti. O. Kad būtų ko laukti ir nekantrauti. Tai va, sako, nuvažiavom po mėnesį į Palangą, sako, o jezau, va jezau, kas ten dėjosi. Kažkas rašo, 7 mėnesius, buvau išvažiavusi į užsienį, buvau vieniša ir labai nenorėjau lipti ant bet ko pasitaikiusio, nesutikau nieko, kas mane sužavėtų, tai 7 mėnesius badavau. Taip, čia po vyro netekties, sako, ilgai nespalvinau, auginau vaikus, nebuvo kada ir nebuvo tinkamo, bet kai atėjo tas spalvinimas, sako, buvo baisu, ilgai ruošiausi, bet nesigailiu, atsirado vėl spalvos gyvenime. Kažkas rašo, 1,5 metų daugiau nebegaliu, nes nu man žiauriai patinka, buvau išvykusi į užsienį dirbti, tai buvo labai sunku, man to reikia 4 kartus į savaitę, vyro užtenka kartą į savaitę, tai žinokit, tas 1,5 metų man buvo tragiškas laikotarpis. Tu pažiūrėk, 1,5 metų mes, žodžiu, nespalvinom, vyrui nereikia. Santykiai puikus. Netgi pasipiršo po to nespalvinimo etapo. Pasipiršo, bet net ta proga nieko neįvyko. Nu, vat, žmogus pasipiršo, jie vis tiek nepaspalvino. Ir sakė, kad mane myli ir be spalvinimo. O, ne, nu būna, ta prasme, tai normalu, čia mums, žinai, toksai, bet nu būna žmonių, kurie yra seksualūs ir jiems to nereikia. Mm-hmm. Tai čia tikriausiai tas atvejis, nes... Jeigu abiems tinka, tai tada viskas gerai. Mhm. Kažkas rašo, su vyru kartu esame 13 metų, tai jo iniciatyva tenka būti virš mėnesio. Man tai yra košmaras. Bet vyrai, kas su jumis darosi? O čia dar sako, kad moteris tik tai tos, kurioms skaudam, žinai, galva. Taip, taip, čia žiūrėk priešingai visiškai. Nespalvinau apie 5 metus, išsiskyrusi su draugu, nenorėjau šokti ant pirmo pasitaikiusio, esu prieš 1 dienius nuotykius, tad laukiau to iš svajotojo. Na, o po tokios pertraukos, tai ohoho, koks sugrįžimas buvo, atrodo, kaip atradusi naują kažkokį tai hobį. Jau net ir su vyru pradėjom piktis, nes man vis maža, o jam per daug. Kažkas rašo, 2 metai po vaiko gimimo žmona manęs neprisileido. Ir šiaip vaikas nemiegojo iki 2 metų, tai nebuvo kaip to daryti. Normaliai. Taip, sveikos merginos ilgiausiai gal 5 mėnesiai, neštumo metu, bet labai dažnai yra, kad moteris neštumo metu mažiau tai daro. Bet sako, man tai labai norėjus, tik tai vyras bijojo, kad kažkas ten gali būti, nu, negerai. Dar kažkas rašo, labas merginos, galiu pasakyti, kad santokoje spalvinimas paskutiniais metais būdavo 2 kartus į metus. Galvojau, kad esu frigidiška. Išsiskyriam, nesu. Jūs teisio sako, kuo ilgiau to neturi, tuo ilgiau nereikia. Išsiskyriau su vyru ir kol vėl žiauriai neįsimylėjau, kūnas nelinko nei prie vieno. Išvada, nereikia, sako, man spalvinimo bei jausmų, sako, nesu aš kokia nors tankalė. Mhm. Čia rašo, sveikos mergaitės, be to gyvenu 8 metai ir viskas man gerai. Vyras rašo? Nežinau. Žiūrėkit, čia įdomus laiškas. Abu esam gana užsispyrę ir principingi, sugebėjo metus laiko išbūti susipykę. Metus laiko. Oho.
Aš nežinau, aš iš proto einu, kai aš kai susipykstu, aš iš proto einu tą vieną parą, kaip išgyventi. Aišku, galbūt po to pripranti prie tos būsės, bet kaip metus išbūti poroje susipykus. Ir aišku, sako, tiek pat laiko nespalvinomgi, buvom susipykę. O jūs negalit susipykę paspalvinti? Arba susitaikyt. Arba, nu, trumpam. Taip. Taip, hop, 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 ir vėl susipykstat. Čia rašo, merginos, aš 25 metus esu be to, nes nesu labai graži. Ir iš pradžių manęs niekas nenorėjo, o dabar aš pati nieko nebenoriu. 25 metus? Nežinau, ar čia galim patikėti, bet moteris čia rašo. O kiek metų įdomu labai? Labai gaila, kad neparašyt savo amžiaus, tai būtų įdomu susiorientuoti. Su vyru nespalvinam iš 3 metų, gyvenam kartu susituokę, kaip ir viskas gerai, bet va, kodėl taip yra, negaliu pasakyti. Pradžioje dar bandėme apie tai kalbėti, o dabar tiesiog susigyvenam ir gyvenam taip. Aš galvoju, neįtikėtina, tai yra ir dabar klausosi mūsų klausytojai, kurie vat, galbūt yra panašiai situacija ir galvoja, velnės, bet apšmė, tai čia yra masinis dalykas. Tai nėra, kad pas vieną ar pas antrą tik tais, bet čia žinokit, nes turime, aš nežinau, kiek, kokius 300 laiškų gavome į pašto dėžutę, vat su tokiais pavyzdžiais, taip, kur žmonės be to gyvena ir labai ilgą laiką gyvena. Taip, ir sako, kad santykiai puikus, to visai taip nereikia ir viskas čia yra gerai. Tai gal rimtai tas seksas yra pervertinamas šiek tiek mūsų visuomeniai? Arba vėl, nu negali visų žmonių matuot pagal vieną kurpalį, kaip sako liaudyje, žinai. Vieniem to reikia labai ir vieni be to neįsivaizduoja savo taip gyvenimo, o kiti atranda gyvenime kitokių malonių dalykų ir, nu, ką, nėra, nereikia. Taip, tai ką, grįžtam mūsų dienos tema, kiek ilgiausiai laiko esat nespalvinę. Laiškų krūvos, mes su Skaiva net nepajėgios jų visų perskaityti. Ne, tai yra neįmanoma, žinokite, mes gavom tiek, kad net nespėjom. Tai... Ilgiausia pertrauka, kažkas rašo, kad kol žmona serga moteriškom, o taip tik kasdien. Ta prasme. Ai, čia pasigirt kažkas norėjo. Na, gerai pasigirė. Čia man šitas laiškas labai patiko. Sveikos. Be spalvinimo esu jau 3 metai, 4 mėnesiai ir 12 dienų. Esu išsiskyręs, auginu dukras, tai kažkaip darbas, vaikai, vėl darbas, o noriu tai žiauriai. Koks nuoširdus vyriškas laiškas. Žmogus net žino, susiskaičiavęs dienom, kiek laiko to nedarė. Rytoj bus 13 dienų. Rytoj bus jau 13 dienų, ja. Sveikas, mano mamos sesė yra 63 metai. Ji gali spalvinti kas nakt. O mano mama jau 10 metų yra našlė ir jai jo nėra net minčių apie tai. Čia sako, gal žmogaus kažkokia prigimtis, kam ko kiek reikia. Aš tai manau, kad taip. Čia rašo, nesveikos mergaitės, be spalvinimo gyvenu jau 8 metai. Ne dėl to, kad esu bjauri, o dėl to, kad su bet kuo negaliu, man reikalingas ryšys, jausmas, chemija. Sako, 2012 metais teko sunumbėgti nuo smurtaujančio vyro, santoka buvo tragiška, bijau pasinerti į naujus santykius, o ir vyrai pasitaiko, tai vedęs, tai kažkoks loseris. Mes su vyru žiauriai pykomės, čia kažkas pasakoja, bet norėjom spalvinimo. Tai nutarėm, kad galima spalvinti kaip profesionalai, nes eiti šoną nesinori, tai mes čia su Skaiva juokiamės. Čia kaip būna, žinokit, mes ateiname laidą ir nu nebūna nuotaikos, bet mes esam profesionalės, mes turim atvesti laidą taip, tarsi mums nuotaika yra ir kad jūs to nepastebėtume. Tai va čia žmonės irgi nusprendė, kad gerai, pykčiai, bet mes esam profesionalai santykiuose. Ateik čia dabar. Iš šoną nesinori eiti, nes santykiai sugriu, tai bent jau paspalinam ir toliau vėl. Ir pykstamės toliau. Taip, bet čia geras dalykas visai. Čia rašo, įprasta, kad po vaikų gimimo šiaip labai daug tokių laiškų buvo, kad spalvinimas nutrūksta po gimimo, tai sako, įprasta, kad po vaikų gimimo žmonai pasidaro našta spalvinimas, o štai pas mus buvo atvirkščiai. Mano vyras mane atstūmė motivuodamas tuo, kad sustorėjau ir esu baisi. Žinokit, buvo depresijų, psichologas, daug darbo su savim. 3 metus gyvenant santokoje gydžiausi savo galvą, po tų 3 metų susiradau meilužį ir susigražinau pasitikėjimą savim. Po to, aišku, sekė ir skyrybos, dabar gyvenu poroje, nors stora ir baisi, bet mylima ir oi geidžiama. O, kaip gerai taip, klausyti. Gerai, džiaugiamės už jūs. Žmonai 40 metų suėjo, įlindo į pižamą, koja sukryžiavo, viskas užsidarė. Kaip vaizdžiai. Kažkas aš noriu pasiskųsti retumu, nes draugas klauso M1, gal netyčia išgirs ir susivoks. Gyvenam su draugu 3 metai, neskaitant to, kad šiaip spalvinimas būna vieną kartą į mėnesį. Aš tai norėčiau daugiau, bet iš draugo iniciatyvos nėra. Tai žinokit, dabar jau 2 mėnesiai be spalvinimo. Paspalvinom kartą ir va, gyvenam be. Kas su manim blogai, ar čia mano išrinktasis medis toks lovos reikalams? Mes abu jauni iki 30 metų. Žinai, dar viena priežastis, aš galvoju, kodėl santykiuose žmonės nustoja tai daryti, kai santykiai suprastėja.
Nu, tu žiūrėk, nu, aš manau, kad moteris vis tiek yra ta būtybė, kuriai reikia to emocinio ryšio. Mm-hmm. Ir jeigu tu, vat, su tavim vyras blogai elgiasi, arba jeigu jis tavęs negerbė, arba pas jūs ten nu, kažkokie konfliktai nuolatiniai, nu, ta prasme, to nesinori. Tai bet kažkas įrašo. Nenori savo vyro jau kokius metus, gal tapau frigidiška, o gal sako tiesiog dėl to, kad klimatas šeimoje nekoks. Jam reikia ir jis jaučia mano atšalimą. Tai sako, aš nenoriu. Mm. Čia rašo, gyvenam su vyru kartu, pertrauka buvo pusę metų, miegojom skirtingose kambariuose, viens į kitą žiūrėt negalėjom. Po to pusės metų kažkas praktelėjo ir ką, ir susitvarkė viskas. Kažkas pasakoja, kad čia visi jūs knisat protą, netikiu, kad tiek įmanoma išbūti be spalvinimo. Esam su žmona vedę 13 metų, tai darom kiekvieną dieną. Pasigyrėt. Bet labai džiugu, jeigu taip darot. Čia rašo, po skaudžios patirties, tai yra patirtos prievartos, 3 metus negalėjau net apie tai pagalvoti. Sugrįžti atgal į kelią padėjo žaisliukas ir savęs pažinimas. Tai dabar spalvinimas yra kažkas, nuo ko sproginėja galva ir viskas viduje. Moteris, rūpinkitės ir mylėkite save, rašo mums klausytoje. Kažkas pasakoja, kad prieš vestuves nusprendėm irgi mėnesį išlaukti ir nieko nedaryti. Sako, wow, sako, po mėnesio pirmoji vestuvinė naktis buvo kažkas tokio. Kažkas va čia ir vyrai žiek būna, sako, ilgiausias laikos be spalvinimo buvo 1,5 metų, išsiskyriau su mergina gan skaudžiai ir po to laiko negalėjau net žiūrėti merginas. Po 1,5 metų įsirašiau Tinder pabandymui, ten susiradau dabartinę draugę ir puikiai spalvinam. Taip, kažkas rašo, kad aš vyras ir tikrai savo kaip blogos emocijos šeimoje tikrai niekaip ir man, pavyzdžiui, nesinori. Mm-hmm. Čia rašo, ilgiausiai su buvus 6 mėnesius. Tiesiog išsiskyriau po ilgos draugystės, nors ir vaikščiau į pasimatymą ir daug progų buvo. Ir ypač po tų dienų, kai užeina didelis noras, manau, merginos supras mane. Tačiau atsitiko galiausiai taip, kad nuėjau į Tinderio pasimatymą, labai labai norėjau, vaikinas buvo žavus ir per pirmą pasimatymą sugailiu. Nesigailiu, nes buvo tikrai gera, o susitikinėjom po to dar kelis mėnesius. Sveikos, man 40, žmonai 38, kad ir kaip būtų liūdna, bet gaunu pasvalinti kartą per 2 savaites. Jūs rimtai, čia jau prabanga, žinokit, palyginus su... Paskaičius laiškus jau, wow, kaip dažnai. Bet iš kitos pusės paklausyk, sako ir tai, sako, mano žmona sako, jie tai daro iš pareigos. Nu, bet moteris, nu, nesakykit taip vyrams. Aš tikiu, kad yra daugybė moterų, kurios tai daro, bet tavrasme, jūs žlugdot, geriau jau tada to nedaryti, nei žinoti, kad... Seksas iš gailėšio yra siaubinga. Čia rašo, gyvenam kartu 22 metus, visada iniciatorė buvau aš, o dabar jau metai nieko, nulis, jokios reakcijos iš manęs, o jam iš vis neįdomu, jam 9, man 7, jaučiu, kad šakės, palaidojom šitą reikalą.